Sveiki visi. Taigi, apžvelgiau tris projektorius. Tai būtų XGIMI Halo Plus, BenQ GV30 ir Xiaomi Mi Smart Projector 2. Visi smagus, visi turi savų pliusų minusų ir trumpai pabandysiu apibendrinti. Pradėčiau gal nuo triukšmo lygio, nes projektoriai visi turi tą aušinimą, kuris dažniausiai nervuoja, jis būna garsus, trukdo. Tai nei vienas iš šių projektorių nesukėlė jokio diskomforto. Jų triukšmo lygis yra nuo 28 iki 30 decibelių, kas netrukdo, nevargina ir įsižiūrėjus laidą netgi nepastebimas, negirdimas. Toliau visi yra išmanus su Android TV operacinė sistema, kas dėl šito tai išskirčiau Xiaomi projektorių, kas turi Netflix sertifikatą. Ant distancinio netgi yra mygtukas atskiras Netflix jungimui. Kiti du to neturi, tačiau jeigu nežiūrite Netflixo, tai visiškai jokio skirtumo. Dėl išskirtinių savybių. Dabar garsas. Garsas labiausiai patiko pas BenQ GV30 projektoriuką. Šis projektorius turi žemų dažnių kolonėlę. Ir du garsia kalbiukus, garsas šito kaip nešiojamos kolonėlės, tikrai smagus. Antroje vietoje būtų šis projektoriukas, Xiaomi. Garsas nėra stebuklingas, bet pakankamai neblogai groja. Toks kaip ir užtenka visai. XGIMI projektorius šiuo atveju pasirodė silpniausiai. Garso trūksta. Trūksta žemų, toks kaip tuštokas garsas. Tas nepatiko. Toliau iš išskirtinių savybių pas BenQ projektorių yra stovelis, kuris yra komplektacija, bei galimybė projektuoti ant lubų, ant sienos anksčiau, aukščiau, ant sienos žemiau, netgi galima prie pat kažkur projektuoti. Projektorius turi automatinį vertikalų trapecinį koregavimą vaizdo, tai pastačius stačiai į sieną ir jį sukiojant, jisai pats susifokusuos, kad vaizdas būtų ryškus ir apkarpys kraštinės, kad būtų gražus stačiakampis. Šie du projektoriai turi ne tik vertikalią korekciją, tačiau ir horizontalią. Tai reiškia, kad nebūtina tiesiai atremti sieną projektorius atsukti. Galima kažkur tai sėdint, sakim, čia sėdint į šoną, rodyt vaizdą. Ir vis tiek jisai automatiškai padarys, nu bent jau stengsis padaryti tą stačiakampio formos vaizdą. Kiek išbandinėjau, visi projektoriai pakankamai neblogai susitvarkė su šitu reikalu ir vaizdas buvo labai arti tos trapecijos. Toliau, komplektacija. BenQ komplektacijai siūlo smagų krepšį. Jį telpa pats projektorius, stovelis, distancinis pultas ir įkrovimo laidukas, kuris nėra labai mažas. Bet telpa. Pati skurdžiausia komplektacija turbūt šio projektoriaus, Xiaomi bei XGIMI. Papildomų priedų jokių, tai pulteliai ir laidai į rozetę. Papildomai XGIMI, kaip pats gamintojas, siūlo įsigyti stovelį, kas tikrai pagerina situaciją, kad nereikia ieškoti kažkokio staliuko priežas pasidėti, o galima projektorių prisukti ant stovo viršaus, pastatyti šonį, jisai priešais jūs sufokusuoja vaizdą ir galite žiūrėti. Pirmą kartą išbandinėjau tokį štatyvą, tai tikrai patiko vaizdelis. Tik tai BenQ GV30 projektorius komplektacijoje turi elementus, prie kitų projektorių reikės papildomai įsigyti. Valdymas, kadangi Android TV tai visų vienodas, įprastas, intuityviai viskas randama, nieko stebuklingo netradau. Taip, turbūt viskas. Dabar jungiu visus tris projektorius ir pabandysiu sulyginti, kaip jie visi trys rodo šviesesnėme apšvietime bei tamsesnėme. Na ką, šiaip netaip pavyko visus projektorius sujungti, atkreipti sieną,
Kambarys pritamsintas, neužtamsintas stipriai, bet tiesiog, sakykime, pritamsintas. Žiūrint iš kairės pusės pagal raudonas ikonėlės, ką mes matome. Pirmas būtų kairiausias. BenQ GV30 raudona ikonėlė. Vidurinė ikonėlė būtų Xiaomi's Smart 2 projektorius. Ir pati dešiniausia ikonėlė būtų XGIMI. Kaip matosi, XGIMI projektorius ryškiausias. Bandau tamsinti. Taip, uždengiu XGIMI. Lieka Xiaomi's ir BenQ. Uždengiu BenQ. Va, štai turime tokį vaizdelį. Komforto nelabai yra žiūrėti pritemdytoje patalpoje. Dabar palieku Xiaomi. Kaip ir žiūrėti galima, vaizdas nėra labai ryškus, bet taip, sakykime, iš bėdos, kaip ir žiūrėti galima. Dabar žiūrime, kaip rodys XGIMI. Nu va. Nežinau kaip jum, bet man pilnai toks vaizdas atstotų televizorių esant tokiam apšvietimui. Tai čia yra, ir yra tas skirtumas tarp 300 ancilumenų BenQ GV30, 500 ancilumenų Xiaomi's Smart 2 projektoriukas ir 900 ancilumenų XGIMI. Tai kuo didesnis ryškumas, tuo mažiau pritemdytoje patalpoje galima, tiksliau sakant, šviesesnėje patalpoje galima komfortiškai žiūrėti. Aišku, projektorių geriausia žiūrėti yra visiškoje tamsoje, tai atsiskleidžia visas grožis, bet čia tiem, kas, sakykime, nori naudoti kaip televizorių, tai siūlyčiau rinktis projektorių, kuo turinti kuo daugiau ancilumenų. Nemaišome su tiesiog liumenais, kur rašo kinietiškų projektorių, reikia būtinai žiūrėti, kad tai būtų ancilumenai. Taip, bandau užtamsinti patalpą ir žiūrėsime, kaip pasikeis vaizdas. Na va, maksimaliai užtamsinta patalpa. Ir žiūrim, ką turim. Pradėsime nuo BenQ. Kaip jisai rodys. Va. Silpnokai, sakyčiau, komfortiškam žiūrėjimui trūksta tamsos, bet, sakant, iš bėdos galima. Norėtųsi, kad būtų dar tamsiau. Tai 300 ancilumenų visgi. Na, reikia, kad būtų tamsu. Žiūrime, kaip rodys Xiaomi's. Šito vaizdo komfortiškam žiūrėjimui pilnai užtenka. Mane vaizdas tenkina, galėčiau visai žiūrėti. Viskas kaip ir gerai. Ir žiūrim XGIMI. Nu, fantastika. Čia net neturiu ką pasakyti, idealu. Viskas kaip ir labai gerai. Netgi per daug ryšku. Jungus cinema režimą pamatytume visą grovį, ką sugeba šitas projektorius. Tai tiek. Na ir galiausiai, sakykim, kurį projektorių rinktis, tai kiekvienas nuspręs savo. Aš taip apibendrinant gal pasakyčiau, kad jeigu mėgstame keliauti ir norime kelionės metu be rozečių žiūrėti vaizdą, tai šitai galės padaryti tik tai BenQ GV30 ir XGIMI Halo Plus projektorius, nes turi integruotą akumuliatorių. Gamintojas teigia, kad veiks iki 2,5 valandos. Dėl Xiaomi reikės ieškoti rozetės 2,20. BenQ projektoriukui reikia tikrai tamsios patalpos, tamsos, kad vaizdas būtų komfortiškas. XGIMI užtenka šiek tiek pritemdyti tos patalpos ir viskas bus gerai. Xiaomi's su apšvietimu vėlgi geriausia užtamsinti irgi būtų, kad jisai šiek tiek šviesesnis negu BenQ projektorius, bet norėtųsi didesnės tamsos. Su XGIMI Halo Plus projektoriu kaip ir paprasčiau viskas. Tad jeigu
turite kur įjungti į rozetę ir kelionės nutik. Taip, šitie projektoriai visi yra nešiojami, portable, kelioniniai. Tai greičiausiai laimėtojas būtų Xiaomi projektorius. Xiaomi, Xiaomi. Jeigu to nėra, tada pagal biudžetą. Arba 5 ir tada ieškoti tamsos, arba jau investuoti daugiau ir rinktis X-Gimi. Bet vėlgi kompromisas dėl garso. X-Gimi garsas silpnokas, 5 projektoriaus garsas nu, įspūdingas, tikrai. Kiekvienas turėtume susidėlioti savo prioritetus ir kažkurį iš jų išsirinkti, jeigu aišku to reikia. Tai iki kitų apžvalgų ir iki.